Kviečiu Robertą Šarknicką, ruošiasi Stasys Tumėnas. Visų pirma, mes turbūt turim aiškiai suprasti, kad Teisės departamentas jau pasisakė ir jisai neprieštarauja. Arčiau? Gerai. Iš esmės yra šiek tiek keista, kad patys lietuviai lietuvių istorijos vengia. Ir praėjusiu savaitę aš dalyvavau Rasos šventėje, kur sutraukė kiekvienas metais vis daugiau tūkstančių žmonių Verkių parke. Mes vietoj vienos valandos su Japonijos ambasadoriumi Shiro Yamasaki praleidome kone 5 valandas. Ir buvo džiugu stebėti, kad jis dar labiau džiaugiasi mūsų įdomia istorija, tradicijomis, apeigomis. Ir tai rodo, kad mes galime būti pasauliui labai įdomus šiuo unikaliu reiškiniu. Kai bandoma pripiešti tas religijas įvairias ir ant to, kaip sakyti, kad tai gali būti problema kitai religiniai bendruomeniai, nereikėtų painioti šitų svarbių dalykų. Nenoriu šitoje vietoje aš politikuoti, šiek tiek norėčiau pasakyti iš kito kampo, kad darna visuomenėje ir pagarba gamtai yra esminės šios bendrijos palaikomos vertybės. Šios bendrijos įteisinimas sustiprintų kiekvieno lietuvio savimonę saugoti gamtą, kuri jau rodo aiškius ženklus. Mes atitolome, pamiršome ir savo popso darbais padarėme didelę žalą gamtai. Tai būtent ši bendrija Romuva labiausiai savo tradicijomis apeigomis atskleidžia pagarbą gamtai, tausoti gamtą. Nepamirškim šitų svarbių dalykų. Šitame 21 amžiaus kapitalizmo amžiuje mes praktiškai esame sumaterialėję ir niokojam viskas, kas yra lietuvių širdžiai svarbu ir brangu. Aš kviečiu palaikyti ir balsuoti už, tikiu, kad mūsų pripažinimas paskatins dar didesnį pasaulio bendruomenė susidomėjimą mūsų šalies tradicijomis ir kultūrinių paveldų, unikalių folklorių ir mitologiją. Dėkoju.